Laodikėjos bažnyčios angelui rašyk. Tai skelbia Amen. Ištikimasis bei tiesakalbis liudytojas, Dievo kūrybos pradžia. Žinau tavo darbus, jog nesi nei šaltas, nei karštas, o kad būtum arba šaltas, arba karštas. Bet kadangi esi drungnas ir nei karštas, nei šaltas, aš išspjausiu tave iš savo burnos. Tu juk sakai, aš esu turtingas ir pralobęs ir nieko nebestokoju, o nežinai, kad esi skurdžius, apgailėtinas, beturtis, aklas ir plikas. Tačiau žodžiai iškalti ant Vokietijoje esančios Liubeko katedros vis dar tebėra aktualūs. Ten skaitome. Šitaip mums kalba Kristus, mūsų viešpats. Jūs vadinate mane mokytoju, bet manęs neklausote. Jūs vadinate mane šviesa, bet manęs nematote. Jūs vadinate mane keliu, bet manimi neinate. Jūs vadinate mane gyvenimu, bet manęs nepasirenkate. Jūs vadinate mane išmintinguoju, bet manimi nesekate. Jūs vadinate mane gražiuoju, bet manęs nemylite. Jūs vadinate mane turtinguoju, bet manęs neprašote. Jūs vadinate mane amžinuoju, bet manęs neieškote. Jūs vadinate mane kilniuoju, bet man netarnaujate. Jūs vadinate mane maloninguoju, bet manimi nepasitikite. Jūs vadinate mane galinguoju, bet manęs negerbėte. Jūs vadinate mane teisinguoju, bet manęs nebijote. Tad nekaltinkite manęs, jei jūs pasmerksiu. Tokia ta toji Laodikėjos bažnyčia. Apie ją Stanlis Hai sakė. Bažnyčia nepasakė man, kad esu nusidėjėlis. Nesielgė su manimi kaip su pražuvusiu žmogumi. Nepasiūlė man vienintelio įmanomo išganimo Jėzuje Kristuje. Bažnyčia nepapasakojo man, kokios siaubingos nuodėmės pasiekmės pragarų realybė ir nepasakė, kad išgelbėti gali tik Jėzus Kristus. Mums reikia daugiau kalbėti apie paskutinį teismą ir mažiau apie aukso taisyklės. Daugiau kalbėti apie gyvąjį Dievą ir apie gyvąjį velnę, apie dangų, kurį galime laimėti, ir pragarą, kurio turėtume saugotis. Bažnyčia privalo skelbti man žinią apie gimimą iš naujo, o ne postringauti, kaip aš galiu pasitaisyti. Mėly bičiuliai, mes gyvename Laodikėjos bažnyčios laikotarpiu. Bažnyčia neliudija pasauliui apie gelbstinčią Dievo malonę. Aš tau patariu pirkti iš manęs ugnyje išgryninto aukso, kad praloptum. Baltus drabužius, kad apsirengtum ir nebūtų matoma tavo nuogumo gėda. Ir tepalo pasitepti akims, kad praregėtum. Apreiškimo knygos 3 skyriaus 18 eilutė. Frazė "Aš tau patariu pirkti iš manęs ugnyje išgryninto aukso, kad praloptum" reiškia, kad čia kalbama apie brangų Kristaus kraują. Baltus drabužius, kad apsirengtum ir nebūtų matoma tavo nuogumo gėda, tai nuoroda į Kristaus teisumą. Ir tepalo
pasitepti akims, kad praregėtum. Čia kalbama apie šventąją dvasią, kuri šiandien atveria tikinčiųjų akis. Aš baru ir ugdau tuos, kuriuos myliu. Tad būk uolus ir atsiversk. Apreiškimo knygos 3 skyriaus 19 eilutė. Būk uolus reiškia būk karštas. Jis sako būk uolus, būk karštas, dek uolumu Dievui. Sakydamas atsiversk, jis liepia savo bažnyčiai išsižadėti drungnumo. Štai aš stoviu prie durų ir beldžiuosi. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu ir vakarieniausiu su juo, o jis su manimi. Apreiškimo knygos 3 skyriaus 20 eilutė. Šioje eilutėje aprašomas šlovingas vaizdas. Tai viešpats Jėzus beldžiasi į nusidėjėlio širdies duris. Anglų dailininkas Holmanas Huntas pabandė perteikti šį vaizdą ant drobės. Jis nupiešė Kristų stovintį prie durų. Nutapęs paveikslą, Holmanas pasikvietė savo draugus dailininkus, kad tie kritiškai įvertintų jo kūrinį. Vienas iš jų jam pasakė: Holmanai, tu pamiršai nupiešti labai svarbią durų detalę. Šios durys be rankenos. Tai Huntas atsakė: šios durys vaizduoja žmogaus širdį. Rankena yra tik iš vidinės pusės. Toks Kristaus paveikslas piešiamas apreiškimo knygoje. Jis stovi prie durų ir beldžiasi. Viešpats Jėzus nesilauš pro duris. Jums reikia atidaryti jas ir jį įsileisti. Nugalėtojui aš leisiu atsisėsti šalia savęs savo soste, panašiai kaip aš nugalėjau ir atsisėdau šalia savo tėvo jo soste. Apreiškimo knygos 3 skyriaus 21 eilutė. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia skelbia bažnyčioms. Mums su jumis reikia labai atidžiai studijuoti Dievo žodį, kad nebandytume aplenkti Dievo dvasios, bet leistume jai mus mokyti. Viešpats nori, kad išgirstumėte, ką jis sako. Tik Dievo dvasia gali įprasminti jums Dievo žodį. Be to, kiekviename laiške yra žinia mums. Efezo bažnyčiai viešpats Jėzus kalbėjo įspėjimo žodžius, kurie aktualūs ir mums. Tai buvo įspėjimas dėl pavojaus palikti geriausią meilę. Tai yra apleisti asmeninius meilės ryšius su Jėzumi Kristumi. Bet kurį tikintįjį, ypač tuos, kurie bando tarnauti viešpačiui, galima ištirti ne pagal jo naudojamus metodus, pasišventimą ar kitus dalykus, kurie nūdien taip dažnai akcentuojami, bet pagal jo meilę Kristui. Ar mylite viešpatį Jėzų? Jei taip, tuomet jūsų santykiai su Kristumi bus teisingi. Tačiau jei imsite trauktis nuo Kristaus, galiausiai tapsite drungnas. Vienas puikus pamokslininkas iš Niujorko valstijų sakė: 20 drungnų krikščionių padaro Kristaus darbui daugiau žalos negu vienas stačiokiškas ateistas. Drungna bažnyčia daro Kristui gėdą.